Nekenčiu vestuvių LT pristato. Olele šau Maskvos oruoste. O tai kaip taip anksti atsikėlėt? Nemegojom ir vat. Įdomu, kas didesnė nacionalinė vertybė, tai Šerskytė ar Olele Pupytės? Arba kas turėtų šansų daugiau Eurovizijai nugalėti? Inkulto ar Olele Pupytės? Olele mergaitės keliauja užkariauti Sankt Peterburgą. Pažiūrėti varžybų. Šiandien Maskvoje žaidžia Žalgiris su tai va, tad važiavome. Tai va, tai vienu žodžiu, šiandien varim pasižiūrėti, kaip žais mūsų vyrai. Ir iš karto tada su čarteriu varot į Sankt Peterburgą koncertuoti, ne? Nu, taip. O tai čia kokiam nors Rusijos ten taigų magnatam koncertuosim? Gal? O kam? Tai išduosit paslaptį. Lėktuvo įgulai. O tai dažnai tenka koncertuoti? Lėktuvose ir... labai dažnai. Ir lėktuvose, ne? Mes dažniausiai koncertuojam tik lėktuvose. Dažniausiai. Kaip manot, kaip mums pasiseks Eurovizijai? Mums dar, manau, šiandien kartus geriau nei kartus. Mes labai tikimės. O gal jūs reikti Euroviziją siūsti? Jeigu būtume mes. Taigi tai šiandien, jeigu tais metais čia kartuos. Vaikės ir iš karto. Dalyvausim būtinai, kad dalyvausim į pašką. O tai šiemet ko nedalyvau? Taip, bet bijom parantyti. Kaip važiuojame važiuoti į Maskvą, žiūrėti, kaip Žalgirį žaidžia. O kodėl jūs be apsauginių? Be apsauginių? Jo. Vadienas atsirado apsauginių, bet kažkur išėjo. Bet kažkur išėjo, kad tai pakeisti kiti. Bet čia norinčių jūs pasaugot atsiranda daug, ne? Norinčių pasaugot galbūt, bet tai kadangi mūsų charakteriai ne iš lengvųjų, tai manau, žinok, ir pabėgo. Saugot nereikia ir tai pabėgo. Bet kaip taip anksti atsikėlėt? Nemegojom ir vat. Ką čia mėgot, nesimokėjom? Mes vat pagauti kumą? Dar ne. Kiek minas turi pagauti, drūlyšiai? O, jau, mama, tas ir draugus susirado. Patrienu. Nu, sprendžiu. Vat, nika, tylai patrienu. Každai po 10 eurų, každai. Tai jūs taip kelionis randat krūvas gerbėjai, ne? Visur, ir lėktuvose, ir autobus, gal tai yra ruos, o tai kaip atsirenkat, kurie iš jūsų tik tai nori naudos pasinaudoti jumis? Pasinaudoti ką? Nu, ką nors? Ką nors? Būtų blogai kaip nors pasinaudoti. Būna tokių? Reikia per didelę diskusiją. Brata. O išduokit jūsų to plaukų baltumo paslapti. Gerti daug kavos. Daug kavos. Daug pašių poliarių va. Daug baltos kavos kalių. Supratau. Nu ką, tai mergaitės, ačiū jums. Ir gerų koncertų ir pavaikto verkit visus šianai. O jums ir važiu. Man tas rūžavas labai patinka lagaminas. Simaš? Aha. Да, литовские девчонки самые крутые вообще на самом деле. Очень красивые, очень нравятся, сексуальные. Особенно Леля Пупитес. Да. Она вообще супер. Она вообще супер, ну да. Ну спасибо за очки. Ну ты меня все равно тут надул, но я все равно спасибо тебе. Ну это... Ну я знаю, это Рейбан. Рейбан настоящий. Рейбан. Но 200 евро это нормальная цена. Хорошо. О, гал, жинат, каким аукшти я максимале я сгали скрести лептову, кад имплантом снега не натикты. Čia galėtų būti toks, žinot, kaip būna šau, Mythbusters. Bet nepamirškime, ko mes čia susirinkome Maskvoje. Šiandien žaidžia Žalgiris su CSKA, o rytoj Chimki su Olympiakosu. Taigi, gerų rungtynių ir krepšinis mūsų širdyje.